Olibet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki NBA gerbėjai, su jumis laida Atsarginiai, Andrius Dainys, Jovaras Kanas ir Justinas Jankevičius. Šioje laidoje pakalbėsime, kaip visuomet, apie NBA naujienas, NBA atkrintamųjų serijos, antrūbinės ir kažką pasodinsime ant suolo. Antrūbinės būsim? Jep. Pradėkime gal nuo naujienų, techninius dalykus reikia apžvelgti, visiems mums įdomiausia dabar vykstančios serijos, bet nutiko šis tas, mano galva, netikėta. Phoenix'o Suns ekipa atleido savo vyriausiai trenerį Igorį Kokoškovą. Na kaip, pasakiau netikėta, bet žinant Suns savininką ir tai, kokius jis veiksmus daro pastarai, ko gero, dešimtmetį, tai gal turime visą laiką laukti kažko random iš jo. Apie Igorį Kokoškovą niekas specifiškai neatsiliepia kaip apie prastą trenerį, bet... O kas nors atsiliepia kaip nors kitaip, kaip apie gerą trenerį? Kad vat būtent, kaip apie, kažkaip kaip, nieko neatsiliepia niekas kaip apie jį. Kaip apie neblogą taktišiną ir kaip apie neblogą buvusį asistentą, bet tik tais, na, įdomus veiksmai visi, kurie sekė, tu nusisamdai Slovenijos rinktinės vyriausiai trenerį, tada pirmų šaukimų nepasirinkė akivaizdžiai Luka Dončičiaus ir tada aš nežinau, o tai kur yra... Lygtais Devinas Bukeris tobulėja toliau, lygtais Deandre Aitinas turėjo neblogą sezoną. Aišku, šiaip bendrai tie sezonai, tas sezonas nuvilintis, bet tai nu, kažkaip keista tiesiog, kas buvo blogai su Igoriu Kokoškovu. O kas buvo gerai su juo? Pasiėmė trenerį, kuris turi tankinti, jisai tankina ir tuoj tipo, kur, ko tu tankini? Nu tai va, tai viskas gerai. Iš idėjas viskas, ką galima pasakyti apie Suns organizaciją, ta moteris, kuri Town Hall'e aiškino, kodėl mes senutė, kodėl neturėjo duoti pinigų naujai arenai. Jinai puikiai viską apibūdino. Sansai yra absoliučiai, nu, kaip tas vadinamasis padangų laužas. Jisai dega, jisai dar vis dega, jisai negesta. Nepaisant to, kad jie turi Deviną Bukerį, nu, jie kaip ir turėtų kažką tai daryti, na, bet jie dar vis nedaro. Ir kiek tu gali tankinti? Verta paminėti, kad 23% rungtynių ir na, tas rezultatas, kurį Sansai pasiekė, yra pats blogiausias apskritai per visą komandos istoriją. Aš nesakau, kad tai yra pasiteisinimas. 23% pergalių turime. 23,2 pergalės. Šio sezono rezultatas yra blogiausias Sans komandos istorijai. Tad, nu, va, prašau. Tad, pavyzdžiui, bet ir užsikabino tikriausiai už to vadovas. Nesakau, kad tai teisinga, bet tai yra skaičiai, tai yra faktai, kad va, jam, nu, jisai mato rezultatus, tai yra blogiausia, ką yra matęs apskritai. O gal jam nebuvo, ta prasme, o jeigu tankinimas nebuvo užduotis, o gal buvo užduotis laimėti daugiau, tai jisai, pavyzdžiui, gal visiškai nesusitvarkė. Na, bet tai gal mes nežinom, ten laimėti daugiau, šiaip ir treneris vienus metus tik tais pabuvo, nešti, Bukeris, kokių jūs pokyčių ten gali įnešti. Šiaip protingesni už mus žmonės jau ne vienerius metus, sakau, šneka, kas yra siaubingesnis savininkas, ar Nixu Dolanas, ar Robertas Serveris, kuriam Sansai priklauso. Jo, čia yra bloga diskusija. Kai tu esi toje diskusijoje, tu žinai, kad kažkas blogai su tavo gyvenimu, kur tu turi su Dolanu rungtyniauti dėl prasčiausio visų laikų savininko titulo. Ketvirtadienį Anapilin iškeliavo Boston Celtics legenda Jonas Havlicekas ir visas NBA pasaulis gedi šią savaitę legendinio žaidėjo. 16 metų praleido jis Boston Celtics gretose su Billu Russellu, taškė ten tos titulus. Tu, kiek žinau, labiau esi Bostono fanas, tai tikriausiai na, toksai žmogus ir tokia na, didė asmenybė krepšinį. Havlicekas, tarp kitko, yra vienas iš mėgstamiausių mano krepšininkų. Vien tik tai todėl, kad jisai yra iš tos kartos labai teisingo akademinio krepšinio. Jis atėjo į NBA, jisai buvo šeštas žaidėjas, jam niekas nedavė iš karto žaisti, jisai turėjo visko išmokti, jisai išmoko iš geriausių, tada perėmė komandą iš Billo Russello, tada pats laimėjo kaip lyderis keletą čempionatų. Šiaip Havlicekas, nu, jisai buvo tobulas žaidėjas, jisai gynėsi, jisai mėtė, jisai organizavo žaidimą, jisai buvo lyderis ne tik tai aikštelėje, bet ir už aikštelės. Fantastiškas žaidėjas, aš labai
labai pasilgstu tokio tipo žaidėjo NBA. Labai didžiulė pagarba jam ir... Čia tik dėl to, kad jis baltas, rasistas tas, iš tikrųjų, dėl to tau liūdžiu. Tai aišku, taip. Larry Birdas, Havličiakas, tavo mėgstiniausias, nes tik tas... Taip. Taip. Judame toliau, išsiaiškinam tam tikrus dalykus. Atkrintamųjų serijos, man atrodo, pagaliau priėmė prie to dalyko, ką dabar žiūrime, stebime ir kas yra įdomiausia. Galvoju, gal pradėkime nuo, kaip įvardyma, silpnesnės konferencijos ir nuo viršaus. Milwaukee Bucks pabaigė seriją 4-0. Blake'as Griffin'as sugrįžo į seriją, nors buvo pranešama, kad kaip ir nebežais. Sužaidė dvejas rungtynes, atidavė viską. Žodžiu, na, toks gražus momentas buvo, ar ne? Jisai ten su tokiu dar tokiu įtvaru, kur atrodo... Wow. Ta prasme, nu, man baisu, jo, man baisu už jį atrodo, su kokiu jis ten turėjo to įtvaru žaisti. Po to, žodžiu, aš nekėjo, dėkoju visiems, atisveikino, na, žodžiu, spaudė rankas visiems žurnalistams, susirinkusiems spaudos konferenciją. Bravo, šiai tikrai Griffinui sezonas puikus ir savo įvaizdį pakeitė. Nuo, nu, man jis vis laik patiko, bet nuo Clippers laikų apsisuko tikriausiai 180 laipsnių. Šį sezoną buvo puikus lyderis ir aikštelėje, ir už aikštelės ribų Pistons gretose. Tik tais gerai žodžiais apie išnekėjo treneriai, priešininkai, medija, žurnalistai ir taip toliau. Ir na, jis įrodė tikrai ir sunkių darbų, ir gebėjimų evoliucionuoti kaip žaidėjų, kai nebeturi tos sprogstamosios jėgos, sprogstamosios energijos, kurią turėjo karjeros pradžioje. Žaisti, ko gero, jeigu negeriausia, tai viena iš geriausių savo karjeros sezonų. Ir na, kaip visą laiką, ateina atkrintamosios ir Blake'as Griffin'as traumuotas. Jo, ir aš labai atsiprašau, kad aš turiu sugadinti šitą šventinę nuotaiką. Užlysim paradą. Bet... Kai gerai jisai pasidžiaugė, kad turėjo vasarą, kai neturėjo gydytis traumas, ane? Bet sezono pradžioje jisai labai džiaugiasi, kad štai atėjo tas sezonas, kai aš turėjau visą vasarą savo. Aš galėjau tobulinti savo žaidimą ir man nereikėjo gydytis, reabilituotis nuo traumos. Štai aš dabar ateisiu ir pavarysiu. Jisai atėjo, pavarė, gavo traumą. O tai ir... ko tu, man keista, kažkaip... Atėjo, pavarė, išmainė dar. Tai jisai pasidžiaugė ir viskas. Nu tai jo, bet va tas va momentas, nu, tipo... Ant kiek būna žaidėjų, tokių, ne vizučkos, kaip pas mus Vilniuje sako. Nu, vat, mano Vilniuje taip nesako. Nes tu iš Vievio. Skirtingų. čia insainas. Čia kaip ir ne Vilnius jau. Toks čia, žinai. Tai va, bet jo, Griffin'as viską gerai padarė, bet nu, ir vėl trauma. Nu, apmaudu, tikrai ir žaidė vieną koją ir tai žaidė dar visai neblogai. Ir, na, gaila Blake'o Griffin'o, bet serija ir jos rezultatas nieko nenustebino. Ir su Blake'u Griffin'u ten duok dieve, pilna veršių Blake'u Griffin'u, duok dieve būtų viena pergalė, ko gero, nes, na, visiškai nelygios jėgos. Ir rimtesnis išbandymas, aišku, laukia pusfinalyje. Taip, prieš tai tik tai apie Detroitą pabaigiant, nusprendžiau pasižiūrėti, kokia laukia situacija finansiškai vasarą ir ką Detroitas gali padaryti toliau, tai na, bloga žinia yra... Gavus Blake'ą Griffin'ą, bloga žinia yra ta, kad Blake'as Griffin'as, Andre Drummond'as ir Reggie Jackson'as kitame suvalgys ne 74 milijonus JAV dolerių algų kepurės. Opa. Kitais metais pranešama, kad 109 doleriai bus, tad įsiminkite, 109 bus iš viso, tai 74, jeigu mes pridėsime dar Lowry, Galloway, Kennedy ir Makerį, tai yra beveik jau 100 milijonų dolerių, praktiškai 96, o mes čia paminėjau, nu, aš paminėjau gal 7 žaidėjus, o jų yra 13, kartais 15, tad tu turi, nu, 10 milijonų dar 7 žaidėjams, tad Pistons, nežinau, arba judina Griffin'ą, arba Drummond, arba Jackson'ą, arba vasarą nieko tiesiog negali padaryti. Arba Kuzminskas turi šansų. Ir jo susirink tokius po 1, po 2, po 3 milijonus, nes, na, nu, žodžiu, kad pagrindas liks, o gal dabar galim pakalbėti Milwaukee's. Aš tik noriu... Griffin'o jie nejudins. Jie... Per nelik pirmas, jie turi dvasinį lyderį po ilgų metų, o svajonė būtų, ko gero, Reggie Jackson'o. O galbūt Drummond'as, galbūt po krepšių nereikia turėti 70 milijonų vertės galbūt, linijos, kuri kaip ir nėra čempioniška, bet... nėra tokia, kuri labai tau traukia ar kažkokius labai rezultatus neša iš esmės. Aš tik tai noriu, jau galima vieną įmestę, žinau, kad mes grįšime dar prie to, bet tik tai noriu pasakyti, kad trys žaidėjai, Jacksonas, Drummond'as ir Griffin'as, 75 milijonai. Beveik. Ir tai yra beveik du Westbrook'ai. Tai prie to tikrai prieiškai. Žinot ką, visai neblogas dealas. O... Judam toliau, jo, pakalbėkime, Milwaukee's, aš nežinau, Milwaukee's, aš taip galvoju, kažkaip dar nėra patikrintas, dar reikia palaukti kitos serijos. Nu, dar tada vat iš karto iššokime, Boston'as, Indiana, 4-0. Domantui Saboniui, baigėsi irgi sezonas, baigėsi tikrai ne taip, kaip jie tikėjosi. Baigėsi visiškai taip, kaip tikėjosi Justinas Jankevičius. Pala, kažkaip... Kažkas yra, mes kažką... Kažką mes tenais darėm. Tu pamini, apie šitą seriją kalbėdami... Nežinau.
darėm kažkaip tokį veiksmą, čia yra lažybos ir... Kažkaip tai, kad tu sakei, kad Indiana kažką laimės. Nu, parodyk. Nu? Jau. Jau. Nu. Visų pirma. Pragaitą valosi. Show them nipples. Visų pirma. Free the nipple. Aš rankom nekirtau, aš tų lašybų nesakiau. Nebuvo. Ir aš net nemaniau, kad 4-0 bus. Ir nemaniau net nei prieš. Akivazų nieko net negavau pasakyti. Niekas negalvojo. Ir mano trečias dar argumentas, patikėkit, niekas šito iš jūsų nenori matyti. Aš esu... Čia ne, yra fakt. Tu nežinai, kas mane veda. Čia yra. Ta keisto jovaro. Aš turiu... Storo pilvo fetišą užkabinti. Aš turiu fetišą ketvirtam spenelį. Bet šiaip bendrai paėmus, nu, o ko... Vėlgi, jovarai, su visa pagarba, nu, bet ko tu tikėjaisi? Ar tu tikrai tikėjaisi, kad... Nu, tipo, apie dainį ištekėsim, ne, ar tai Indiana? Ne, apie dainį, apie Indiana. Aš tikėjausi, kad vienas rungtynės išklaus ir mes matėme, kad jie turėjo šansų, bent vienas rungtynės. Bet, tikrai. Nu gerai, pažiūrėkime, ką jie turėjo. Pažiūrėkime į šansus, kuriuos jie turėjo. Mes turėjome, jeigu paimti NBA žaidimą kaip po tokį, visą laiką žaidimas eina iki ketvirto kėlinio, iki ketvirto kėlinio žaidžia komanda. Jeigu rezultatas yra apylygis, visą laiką ketvirtas kelnys priklauso lyderiams. Dužiausia. Ir tai yra krepšinėje visą laiką. Tada pasiema Oladipo kamuolį ir tada eina mesti trojkių, eina verštis, eina su mesom draskytis ir panašiai. Mes dabar turėjome, okay, atžaidėm tris kėlinius, tvarkoj, Hebra, dabar jau Indiana atžaidžia tris kėlinius, dabar gerai, Hebra, davai, viskas. Dabar, kur viskas, dabar jau žais lyderis, kur lyderis? O, gražus kostiumas, Viktorai. Viskas. Indiana neturėjo, kas pas juos atžaistų ketvirtą kėlinį. Visi pavargo. Priedo, mes turėjome žaidėją, kurį mes sezono pradžioje galvojame, kad jisai bus šeštas žaidėjas Domantas Sabonis. Sulūžo. Jisai atkrintamosiuose prosta, nu neparodė nieko. Nu, nes sulūžo, sulūžo vidutiniškai prastai, jam buvo sunku, aišku, prieš jį buvo Horfordas jam ir Beinsas. Jam buvo sunku, baisu. It's fucking playoffs. Bet apie tai ir yra playoffai ir yra sunku. Ne, tai be abejo, tai gavo, visiems buvo sunku. Domantas gavo fantastišką pamoką, bet niekas negalėjo tikėtis, kad be Oladipo, Oladipo juos atvedė į atkrintamąsias. Be Oladipo čia yra lygiai... Pusę sezono išsilaikė be Oladipo. Viskas. Jie neturėjo kas pas juos, kas juos patempė nuo trečio kėlinio. Iki trečio kėlinio. Evansas, ok, Turneris, ok, visk, Youngas, ok, žinoma, trojkių pamėti. Ketvirtas kelinys. Okay, ir ką sakau, tu leisi ketvirtam kelinys? Nieko tu nepadarysi. Kai tu žaidi, ir kai tu žaidi prieš Bostoną, kurie realiai, kai mes paėmėm, kai mes kalbam apie Haywardą, visi tipo, nu kam jūs leidžiate į startiniam nuo sezono pradžios? Bet tam jį leido startiniam nuo sezono pradžios. Tam, kad jisai dabar, virš 40. Nebuvo ilgai startiniam. Bet jisai virš 40% dabar jau mėto, jam davė minutės tam, kad jisai atsireabilituotų. Ir dabar jisai virš 40% mėto. Dabar Kairis virš 40% mėto. Dabar ponas jaunuolis jau yra atsigavęs. Nu, tai čia maža... Bostonas atrodo labai gerai. Čia Jaylenas? Nu, prieš visų pirma, aš... Jaylenas? Aš nesutinku net dviem lygmenimis su tuo, ką pasakai, ta prasme, kad... Galim pabaigti apie Indianą. Taip, aš dar tiesiog, tai okay, Bostonas, okay. Yep. Bostonas netrodo labai gerai, nes nežaidė prieš stipriausią komandą. Tu pats ką tik varinai, tai ką tai reiškia, atrodo labai gerai. Tai ne, aš sakau, kad žaisdami prieš Indianą, o Indianą galėtų... Bet jie netrodė labai gerai, nebuvo Milwaukee prieš Detroitą. Čia buvo keturios gan artimos, gan... Bet aš sakau, kad turint omeny, kad viskas ėjo ant lygiųjų, kas laimės lygiai vertės dvikovą, tie, kurie turi ką ir Irvingą. Niek šito neginčia, tikrai taip. O dėl Domanto, tai aš, na, tikrai pamokos yra teisingos, bet kažkaip blogai ar kažkokio nusivylimo tikrai negalėčiau sakyti, nes, na, matėme prieš ką stumdytis, prieš Aaroną Bainsą, žaisti tuo fiziniu stiliumi, kuriuo mėgsta žaisti Domantas, tai buvo, nu, vieni neparankiausių varžovų. Ir tai vis tiek sugebėdavo bent jau kurti tą žaidimą, asistuoti komandos
draugams tą savo talentą išnaudodavo, bent jau atrasdamas metikus, hand-offais, žaisdamas ir visą kitą. Tai to šiek tiek buvo, aišku, tikrai serija nei jam, nei kam nors. Indianoje buvo tokia, kokios ta komanda galėjo, norėjo tikėtis. Jo, o vasara bus labai įdomus dalykai, nes aš manau, kad jau bus pradedama galvoti apie sutartį Domantui Saboniui, nes labai daug žaidėjų baigėsi sutartis su Youngu, Evansu, Bogdanovičiumi, Collisonu, Josephu, Quinnu. Tad praktiškai 6-7 svarbus rotacijos žaidėjai lauk. Jo, o sutartis turi Oladipo, McDermottas ir Miles Turneris. Šitas sutartis sudaro 46 milijonus. Nu tai kaip įsivaizduojat, daugiau nei pusę praktiškai lūkė purės kaip ir laisvą. Nu, bet kaip ir reikia kažkiek tikriausiai duoti Bogdanovičiui, kažkiek jėgą gal prasitesti, o gal bandyti... Ne, klausimas, ką jie pasiliks, arba ką bandyti, jie pasiliks, o ką paleis. Jo, dabar klausimas, ką pratesti, arba galbūt bandyti kažkokį žvaigždį pitchinti, kad atseit po to pratesim, žinai, nes tada jau ilgų kepurės galima minusą lysti. Na, žodžiu, variantų Indiana tikrai turi ir gal net ir Domantui Saboniui kažką jau siūlys, nes būtent kontrakto metai apie 3,5 milijonų uždirbs kitą sezoną Domantas ir po to jau sezono tada jau tampa ribotai laisvojų agentų. O jie turi ką nors galimybę pasirašyti ką nors rimtą? Nu tai sakau, pinigų nu, yra. Pinigų yra. Aš nemanau, aš manau, kad jų prioritetai pirmiausia bus prasitesti tuos Youngus ir Bogdanovičius, priklausant nuo jų kainos. Absoliučiai. Apie jų šiaip kainą, bus nebloga, nes Bogdanovičius tikrai parodė, kad... Nu, tarp 10-20, jeigu tu bent porą jau duodi kontraktų, tai jau kaip ir nelabai turi ką. Jo, bet o Domantas Sabonis, na toliau klausimas, Domantas Sabonis ar Miles Turneris šį sezoną žaidė daugiau jo kartu, atrodė visai neblogai, bet... Bet vis tiek galų gale, ko gero, reikės priimti sprendimą, nes... Youngas dar turi kontraktą, jo. Jisai niekur neis. Vadinasi, reikės rinktis vieną iš dviejų. Nes Sabonio, aš kaip dabar įsivaizduoju, Sabonio nori visi. Sabonis, nu... Ir Milso Turnerio niekas neatsisakytų, dėl to jį galima ir išmainyti, jeigu tu renkiesi Sabonį kaip... Jo, bet Turneriui kitais metais prasideda didelis kontraktas. Jo, po 18 milijonų 4 metai. Bet tokiam kaip Turneriui normalus visiškai, man atrodo, kontraktas tikrai nėra, kad sunku iškeisti būtų. Čia tik tais natūralus sprendimas, na, kaip tu matai tą evoliuciją. Aš galvoju, kad kitą sezoną, jie gal vis tik dėls, kitą sezoną nemanau, kad bus išmainytas ar Milsas Turneris, ar Domantas Sabonis. Manau, bus bandoma dar sezoną žiūrėti, gal jie gali žaisti kartu. O vienaip ar kitaip, net ir pratęsus sutartį su Domantu Saboniu, tarkim, pasirašius jau ten irgi panašių, ko gero, pinigų vertas kaip Miles Turneris, 17-18 milijonų į sezoną, kokia 80 milijonų 4 metai, visai realu Domantui Saboniu gauti. Aš manau, pasirašius netgi tokį kontraktą, Indianai vis tiek būtų visi keliai išmainyti ar Sabonį, ar Turnerį, kas jiems jau nuo jų pasirinkimo priklauso. Nu jo, bet Domantui bet kokiu atveju, man atrodo, man kažkaip, nu aš nežinau kaip jums, bet man Domas atrodo kaip tas bičas, kuriam buvo momentų, kur tipo, kur vienas arba kitas, Domas, jisai tobulėja nesvarbu, ar jisai nuo suolo, ar jisai startiniam, jisai tiesiog žiauriai protingas geras žaidėjas, todėl jam bet koks atvejis, ar jisai liks Pacersuose, ar jį perpirks kažkas tai kitas, ar ką jisai darys, Domas... Nu, kad jis turės gerą karjerą, jau man atrodo visiems. Viskas. Jo, tai baigiam apie Indianą, galbūt šokime iš karto į tą, nu, tokį, wow, fantastišką mečiupą, aš negaliu. Milwaukee's Bostonas, serija, kuri, nežinau, aš rašiausi 7 rungtynės, nežinau, ar jūs manot, kad bus... 4-2 Milwaukee's. Ne, Milwaukee's. 4-1. 4-1. Milwaukee's. Ką tik išgyrė savo Bostono žaidimą? Ne, aš išgyriau, kad nu, kai žaidi prieš tokią Indianą, yra tiesiog akivaizdus pranašumai. Kai mes kalbam apie Milwaukee Bostoną, mes kalbam apie visai kitą levelį. Nu, gerai, jau galima, aš tada pradėsiu. Mes turime akivaizdų dalyką. Ponas Kumpis, kas žais prieš Kumpį? Horfordas. Beincas, Horfordas yra lėti. Kas dar žais prieš... Kas gali sustabdyti? Tai niekas beveik. Komandinė gynyba. Komandinė gynyba. Kas... Sistema kažkokia pritaikyta. Jo. Aš manau, kad mes imame ribinius kažkokius atvejus, kaip dabar yra ribiškai kūrybingai ginamas Hardinas, tai bus visiškai atsitraukiama nuo Janio ir, nu gerai, jau whatever. Meti kris, tai tau kris.
bet ten po krepšių po dviesi mes tavęs lauksim ir korporos ir kažkas ir tu čia nesidaužysi ir bet ten jūs niekada nevyks. Nepamirškite, kad Janis pradėjo mėtyti. Janis pradėjo mėtyti, Janis, kai jisai veržiasi, jisai prosta, nesu, nu, jeigu an transitiono, tai iš viso, nu, viso gero, bet gerai, paimkime vieną faktorių. Gerai, atiduokime šitą iš karto Milvokiai. Milvokis turi tai, kad Janis yra prosta nesustabdomas. Jisai yra, nu, neginčiamai, nėra kas jį dengia. Tiesiog. Tada eikime per žaidėjus. Pirma pozicija. Bledsoe, Irvingas. Man atrodo, kad... Advantages Irvingas. Irvingas advantages. Bet Bledsoe puikiai juda gynyboje tikrai nebus lengva. Būtent. Antras numeris. Mes turime Brogdoną, kuris grįžo po traumas, greičiausiai jau grįžti į šitą seriją. Bet gal kokį tik serijos vidurį, nu, jo. Bet kokiu atveju jie gali bet kada Middletoną pastatyti prieš bet ką, nu, realiai. Middletonas valgydavo Celticsus visą laiką, bet nu, dabar tavo minėtas Haywardas tikrai su formele nebloga, irgi kėl savų problemų, kur nebuvo anksčiau. Ku, pastatom ant Haywardo Middletoną, ką mes turim, nu. Kas išeis iš šitos pozicijos? Haywardas ar Middletonas? Man atrodo, kad Middletonas. Man atrodo. Ir tai sakau aš. Tas, kuris, nu, tipo, baltus mėgsta. Ne, nu, faktas yra tas, kad kiekvienoj pozicijai. Ir pažiūrėkime dabar į na, vieną... Na, aš tai nes... Pažiūrėkime į vieną faktą. Bet ką statys ant Janio, jisai turi būti aukštas, tvirtas... mobilus. Ir mes tą turime Mirotičių ir mes turime Lopezą, kurie pataiko iš trijų taškų, iš vidutinio puikiai. Iš vidutinio nieks nemėto net. Bet aš tiesiog taškų. Sakau, kad jeigu tu dublinsi Janį, Janis atmeta bet kuriam iš šitų dviejų laisvų, o vienas iš jų turės būti laisvas. Ir, nu, aš... Tai taip, nu, čia tragedija, bet Stevensas yra patinkas ir tam yra statomos gynybės sistemos. Bet dar, nu... Dabar taip, dabar aš nesutinku su jumis abiem. Ai, tu Bostonas. Bostonas 4-3, aš į savo bracketą šiaip dėjau Milwaukee ir šiaip, sakau, aš atskleisiu jums, kad visą dieną šiandien šitą klausimą galvoju Bostonas ar Milwaukee, kad bus 7 rungtynės, nu nežinau, man... Ką žmonės dirba visą jausmą, dieną? Jau, iš tikrųjų, tiesiog galvojau va, šitą vieną klausimą. Man labai įdomu. Ir Andriau, Boston Celtics turi Kyrie Irvingą. Man atrodo tiesiog, kad Milwaukee bus tas atvejis komandos, kai kažkaip, kaip pavyzdžiui, kaip... Gal dar per anksti? Kai 2007 LeBronas atvarė į finalą ir ten buvo Greko Popovičiaus Spurs ir jį ten sutašė 4-0. Nu ir man kažkokia va tokia nuojauta, kad va, Bostonas Milwaukee bus... Paralelių yra, bet jo, tik tais, kad komanda yra žymiai geresnė Milwaukee. Jo, aš suprantu, jo, Milwaukee... Palauk, jo, varai, aš noriu išgirsti visą iki galo. Ir jo, ir dėl to trys rungtynės, dėl to, kad Janis yra nesustabdomas, dėl to, kad Mike'as Budenholzeris tikriausiai, nu nežinau, va, labai įdomu, ar jeigu Bredas Stevensas laimi šitą strategų dvikovą, jeigu jis, nu, padirbės naktim ir jeigu jis va, padarys tą potencialą, kur visi sako, kad jis dirba daugiausiai visoje NBA, jeigu jis šitą padaro, aš manau, kad jis tikrai sugalvoja, kaip sustabdyti, aš manau, kad va, būtent tada pamatysime tokį, nu, be supergalių tą Janį, nu, pirmą kartą šitą sezoną, nežinau, tokie nuauta ir kad būtent 3 yra daugiau nei 2 ir būtent Janis, kad bus, nu, bus grūdama po krepšių, neleidžiama mėtyti tritaškių ir aš Janį būtent, ir aš bandau, kad Bostonas būtent su trajekėliu ir būtent su šiuolaikiniu to krepšiniu ball movementas tritaškiai labiau veiks Milwaukee, nors aišku, Milwaukee irgi žaidžia šitą... Bet Milwaukee, jo, jie irgi žaidžia. Irgi tik tritaškiai. Duok jam virvės. Bet tiesiog, aš kaip mes su Hardinu ir kaip mes su Hardinu ir Janiu dėl MVP, aš manau, kad čia irgi yra tempimas už tų šiaudų. Nu, aš, bus... duokim virvės. Ir galų gale Kyrie sodina lemiamą buzzerį, nes jisai yra Kyrie Irvingas ir Boston Celtics. Ir negana to, aš norėčiau pabaigti, aš jau netgi į priekį, Boston Celtics finale, apskritai, aš, mano toks yra spėjimas, pažiūrėjus pirmą etapą, nu čia va, po pirmo etapo visų apsižvalgimų, toksai, kad būtų įdomiau gyventi, Celtics yra finale prieš, nu, Warriors tikriausiai. Nu, tai fainai, o dabar mes turime, visiems, kas žiūri Game of Thrones, mes dabar turime labai keblią situaciją, nes mes turime du budelius ir mes turime dabar išsirinkti, kuris kirs galvą. Jovarai, pradėkite jūs, prašau. Tai aš be galo kažkaip kirsti nenoriu,
Bostonas tikrai turi savų argumentų, turi ginklus, dėl to aš sakau, gal dėl to aš taip sakau, kad 4-2 ir aišku, neaišku, Nostradamas, tai ką. Kokiu ginklu? Kokiu ginklu? Kairi, Jasonas, Neitumas, Jaylenas, Braunas, Gordonas, Heywardas, Markifas, Morrisas, Selas, Orfordas, Smartas, Jėzus, prieš ką jie gera komanda? Vienas geriausių trenerių NBA. Prieš ką jie gera komanda? Tu pirmoji laidoji tikriausiai atsarginiu atėjai ir sakėjai, Boston Celtics bus NBA finale. Taip. Mes tiesiog dar kartą tai patvirtinam. Taip, bet tada Bostonas pradėjo būti Bostonu. Šito serijoje. Ir tada Bostonas... Tai, kad ne, tai Bostonas išėjo... Gerai, Bostonas žiūrėkite. Yra daugiau nei Boston. O įsivaizduokite, jeigu jie būtų išėję prieš Sansus į finalą. Aš jau matau, kad mes atleistų, dar vieną laidos. Su atleistų treneriu, ką jie tada padarytų? Bostonas neturi šansų. Jie neturi kaip apsiginti nuo komandos, kurią turi Milvokis. Kurią Milvokis... Bostonas dabar vat, sugalvojo keturias... O, mes laimėjom. Mes laimėjom keturias iš eilės. Nu ir kas? Jūs laimėjot prieš... prieš Indianą, kuri neturėjo Oladipo. Pats savo prieštarauja, ką tik gyrė, tada jis ir kas sako, taip, staugia. Bet prieš Indianą kitaip ir negalima gerai, buvo žaisti. Tai visi, visi tie pranašumai, kuriuos jie turėjo prieš Indianą, buvo prieš Indianą. Kai mes žaidžiame, jeigu tu prie Karūnos čempionate, būdamas suaugęs vyras, apstumdai vaiką, tai nereiškia, kad gerai, prie ko čia prieš... ta serija buvusi? Tai gerai, žiūrėk, aš tau pateiksiu kontrargumentų, nors ir pats sakiau, jie puikiai kad žaidžia, šiais, jie puikiai žaidžia, mums dar liko šešios komandos. kas apsigins? Tai jie turi, Janio nesustabdo niekos, Janis stabdys nebent komandą visą ir ten yra Brendo Stevenso ir Elo Horfordo argumentų. Tada tu išnekė apie Mirotičių ir Bruką Lopesą. Jie stovi tik ant tritaškio ir ten yra pavojingi. Brukas tu Lopesas prieš... gali tau įmesti iš pokrepšio gali, kiekvieną sekundę. Gali, bet nieks ten jo nestato. Ne kiekvieną, jis trajavas net. Gali, nieks ten jo nestato, jis nieks nenori turėti. Horfordas sutvarkys laisvai Bruką Lopesą. Horfordas, palauk, aš kažkaip tai... Horfordas, ką jisai dengs? Jisai jau dabar, jisai du dengs. Jisai, tipo, jisai ne double teamą darys, jisai half, ne, tai, ne, tai half teamą. Ne, Markifas galbūt ant Janio ir, ir keisis tada. Yes, jūs pamirškite tą Markifą. Aš tik noriu pasakyti, kad, ta prasme, kad tokių kaip Horford, atsiprašau, kaip Brukas Lopesas ar Mirotičius, kadangi jie aplink tritaškį šakinė, tai tu gali seną gerą Mindaugo Žukausko prieš Novickį taktiką naudoti. Ir ką Brukas Lopesas padarys, jeigu tu ten Jaylen Browną prie tritaškio pastatysi? Nieko tokio, jis neis centruot, nes jie nenori papildomo gynėjo baudos aikštelį. Jie turi vienas. Nu, va, piški, ai, nu, bendrai važiuojam toliau, 4-1 baigėsi gerai, gerai, ir kita serija, Philadelphia 76ers ir Brooklyn Nets. Labai karšta serija, rungtynės beveik visos, man atrodo, buvo labai atkaklios, jaučiu gal net kokios vienos tik baigėsi didesnių skirtumų, bet tikrai nuostabus darbas. D'Angelo Russell'as, manau, daug kam įsiminė ir daug kas pamėgo jau vien darbų. Labai gal Kerisas Lavertas, sakyčiau, toj serijoje dar kartelį parodė, kad ten gali būti diskusijų, kas ten yra geriausias žaidėjas. Nežinau, iš pradžių gal tai Brooklyn'ą palydėti vasarą, kad, nežinau, Brooklyn'as simpatiška komanda iš tikrųjų ir... tai yra komanda, kuri turės bene daugiausiai pinigų apskritai ilgų kepurėje šią vasarą. Sutartis turi Kreb, Harrisas, Dinvidis, Jarretas Allenas, ar ne, Napieras, Lavertas. Bet visi šie žaidėjai, kurie sudaro labai didžiąją dalį komandos, sudarys tik tai 42 milijonus dolerių. Tai yra labai labai nedaug, bet aišku, bet tada prasideda tokie dalykai, kad reikia pratęsti sutartį su D'Angelo Russell'u, kuris apribotas. Kur Russell'as eis? Bet gali būti, kad pasirašai, vėlgi, pasirašai laisvai agentą, kai tavo didelį ilgų kepurę už labai daug pinigų. Ir tada jau pratesdamas Russell'ą gali eiti į minusą. Nu, tai vėlgi gali ten gudrauti priviliodamas žvaigždės. Manau, Šonas Martis jau galvoja įvairių variantų. Bet taip pat baigėsi sutartis DeMarre Carroll'ui, Jaredui Dudley, nu, emociniam lyderiui, vis tiek reikėjo paminėti. Edui Davisui bei Hollisui Jeffersonui, kuris gynyboje toks geras visai sparnas buvo jiems. Tad, na, yra ką pildyti, bet manau, kad net kitą sezoną iš viso bus absoliučiai pasikeidusi komanda. Pinigų yra ir pagaliau... Nu, jie gali kažką nuveikti vasarą. Nu, pagaliau atrodo ten nuo 2016 metų, kai buvo aš pirkčiau Garnetą. Na, tik 3 metus dabar nieko neveikti. Aš pirkčiau Garnetą su... Paulą Pirsą. Su Pirsą. Nu, davai, dar vis dėlto. No. Terį dar paskui. Gerai, o Russell'as, kaip galvojate, jisai liks? O, 100% liks. Ja? Aš negaliu, jisai yra pribotas. Okay. Tai nesigali mečinti viską. O tai kas ateis? Kas ateis? Nes apie pačią seriją, apie pačią seriją kalbėti yra, nu, tipo beprasmiška. Buvo puiki serija, pasikapojo. Galėtų Durantas, pavyzdžiui, pasirinkti ne Knicks, o Nets.
Galėtų, aš žinau, aš nežinau, kas tai, tai manau, kad mums reikėtų daug laiko praleisti apie tai, kas ateis, mes galėsim čia po atkritimųjų pašnekėti apie tą ateitį, kas jo, pakalbėk, bet čia serija buvo puiki, man tikrai sakau, ponas Embidas parodė save ne iš gražiausios šviesos. Ir Simonsas tai dar čia galbūt apie tą kitą... Mes apie tą etinius veiksmus karštai diskutavom praeitą savaitę jau, bet žaidimu, net ir su skaudamu keliu, Embidas ten parodė, kuri vežiai žiemoja. Bet šiaip jie turi tris legit all starus, vienas iš jų nemėto trojkės. Kaip ir puiki komanda, bet aš nežinau kaip jums, man joje trūksta, nu dvasios trūksta. Nu toksai, kur tu žiūri į šitą komandą, nu nėra nėra čempionų, ne? Dvasios, tai gal dvasios yra, bet ta komplektacija... Vienas be protis, vienas be tritaškio. Prieš tai... Vienas traumuotas. Vienas... Džempino ganas, sakydamas, tai aš irgi, mano nuomenė, čia laimi Toronto Raptors ir Toronto Raptors tada laimi ar prieš Bostoną, ar prieš Milwaukee ir Toronto Raptors žaidžia NBA finale šis metas. O, čia. Jo, bet tai aš... Ne, kad Toronto žais finale, tai čia viskas kaip yra aišku. O gerai, su Orlando susidoroja labai greitai, su Sixersais, Jo, nepasakym, jo, be abejo, su Orlando susidorota po mini panikos ir heiterių ten džiaugsmo pirmas rungtynės Torontui pralošius, jie ten susatė labai mikliai viską į vietas. Irgi greitai tik tai terpti, jeigu apie babkės ar ne, tai jeigu prasitėsant Vucevičių ir Rosą, tai teoriškai Magicams nebelieka tų pinigų laisvų, nebent jie, nu vėlgi, palaukė Vucevičiaus, kažko ieško arba Roso nepratėsė, tada gali kažką kito, bet vėlgi, pratęsi Rosą Vucevičių, tu nebeturi. Ne, bet yra ne tai, kad tu įvardinai, o bet čia yra Orlando Magic. Jo, beje, Orlando Magic labai įdomu, Mozgovas kitais metais uždirbs 17 milijonų ir tai yra vienas, viena didžiausių problemų. Fantastika. labai džiaugiamės už jį. Kalbant dar apie tą seriją, štai tiek, tik užbaigiamasis akcentas, esu paustinęs ir Facebook'e, tai na, dar kartelį, man atrodo, pradeda ryškėti, kodėl Markas Gazolis buvo pasikviestas ir kodėl išmainytas Jonas Valančiūnas. Ir ne, šitoje serijoje All-Starų centras Nikola Vučevičius buvo absoliučiai uždarytas ir be abejo, na, tiesioginis jo oponentas dažniausiai būdavo Markas Gazolis. Krita bene dvigubai ir taškai, ir pataikymas Nikola Vučevičiaus, na, serija sužaidė tragišką ir didelį dalimi dėl to dėkoti Raptors fanams reikėtų Markui Gazoliui, kurio dabar Valančiūnas būtų kritę tris kartus. Just saying. Ir dabar, aišku, didysis išbandymas Joelis Embidas ir visa ta... Jo, Sixers Raptors, tada apžiūrime šitą seriją. Manau, Joel Embido trauma, nu ir Joel Embido sveikata apskritai yra vienas pagrindinių dalykų. Ir esmė, nes jeigu tai Joelis nežaidžia, geriausias tos komandos žaidėjas ir aplinkyjį sukas žaidimas. Ir ten mes galime mąstyti apie kaip rungtynės uždarinėtų gal Jimmy Butleris, nes jis tą patyręs, kad gal talento daugiau kas nors gali drįstų pasakyti Ben Simmons. Ten prasideda ir baigėsi su Joel Embiidu, prasideda ir baigėsi su jo ir gynyboje, ir puolime. Jo, nes realiai paėmus, nu, tipo, dar vienas momentas gali būti, tipo, kaip Lauri ginsis prieš Simonsą. Bet realiai yra pati paprasčiausia rokiruotė, tiesiog tai ne, pis Lauri ant Rediko, grina ant Simonso, viskas išspręsta. Jo, nebūtų ir ten, bet kas ten Kavajus, Jakamas, prašau, Kavajų išmetėjai viskas. Ramu arba, bet, nu, aišku, ten... Kavajus, šiaip aš manau, kad esminis... Aš manau, kad grįna, žinokai. Aš žinau, galvoju, kad Kavajus, nes dažniau reguliarėjame susidėti. Nu, bet jeigu Jimmy Seuss, tai ir Jimmy gali prašyti uždaryti tada. Nu, jo. Bet tai prasme... Nu, kuris geriau žais, čia keisė. Dar kitas reikalas yra, kad, taip žiūrint plačiajo prasme, nežiūrėjau aš, aišku, visų ten 82 Toronto Raptors rungtynių ir daugiau remiuosi kitais ekspertais, kad na, dar netgi yra klausimas, žinot net, koks Kavajus yra monstras gynyboje, yra kas dar klausia, o kartais gal Siakamas, pavyzdžiui, yra geriausiai besiginantis žmogus. Siakamas tai prasme, kad ten yra belia kiek gerai besiginančių žmonių ir jie tikrai yra kam gintis ir prieš Jimmy Butlerį, ir prieš Beną Simonsą. Ir dėl to klausimas yra vienas, ar mūsų stiklinis berniukas su dėlėm ambicijom, ar jisai sugebės užlipti į kalną, ar visgi jisai, nu, nes jisai yra šlubas, nu, apie nieką. Jisai yra vienas geriausių šio sezono centrų, kuris nesugeba išlaikyti savo sveikatos vietoje ir dėl to sporim susitraumos ir nebus Embido. Tai jisai žaidžia su trauma. Nu, davai, iš dvigubo nuogumo. Jeigu mes lažinamės,
jisai be odas tada kitą. O visi mes imam Torontą šioje serijoje? Aišku. Taip, Torontas. Okay. Sorry. Važiuojam, vakarų konferencija, ten yra dar dvi serijos, kurios net nesibaigė šiuo metu, kai mes filmuojam. Kai jūs žiūrėsite, jau gal ir bus pasibaigusios. Jau būsim nusišnekėję. Jau būsim nusišnekėję, bet pradėkime gal nuo viršutinės breketo dalies. Golden State'as Clippers. Clippers'ai ten spardosi taip, kaip niekas iš jų nesitikėjo. Ok, vienas rungtynės davė, whatever, neįtikėtinas sugrįžimas. Nu galvoju, jau antrą kartą to nebus. Čia tie, kur turėjo tankintą, ne? Čia tie, kur turėjo tankintą. Vėl jie nuvažiuoja į Golden State'ą ir vėl pasiėmė. Čia tie, kur dar atliko mainus, visus apgaudami, kad jie kaip ir nebesistengs to Tobias Harris įsidami. Ir wow, ir aštunta vieta, ir daužo, ir tiesiog vieno Patriko Beverly atrodo užtenka išmušti Durantą, Curry, Thompsoną, Draymondą ir tiesiog iškovoti tas pergalės. Bro. Smagu, bet aš manau, kad bus uždaryta čia. 4-2 baigsis. Žinoma, kad taip, bet ne apie tai kalba. Bet jie sugrįžimą, jie pirmąją pergalę Oaklande iškovojo sugrįždami iš 31 taško persvarą. Bando atlošti 1-3 deficitą, kurį Warriors'ai jau vieną kartą istoriškai. Pirmą kartą Warriors'ai patyrė 2 iš eilės pralaimėjimus namuose atkrintamosiose nuo to finalo, kai titulą pralaimėjo. Na, žodžiu, šiaip, nu, žinau, kad tikriausiai laimės, žinau, kad tikriausiai baigsis. Bet skaičiukai biški magiškai kol kas veikia prieš Warriors'us ir žiūrėk, netyčia kažkas nepakris, 3-3, ir tada tu jau panikuodamas, kad istorija kartojasi ir tu ką tik tau flashbackai, kaip žinai, kaip veteranui iš Vietnamo grįžusiam flashbackai, kaip tu prametėjai viską. Žiūrėk, ir stebuklas įvyksta. Ir aš tikrai žinau vieną dalyką, aš ne, nu, vėlgi, kaip tenais toliau serija, yra vienas dalykas, kurio aš nežinau, yra vienas dalykas, kurį aš žinau. Kurio aš nežinau, tai yra labai įdomus dalykas, ką jie veiks kitame etape Warriors'ai, nes realiai jau dabar mes matome labai labai daug pas juos kilių. Labai daug klaidų, labai daug, nu, fantastiškai, karūna dreba. Gerai, tai nežinau, kol ta serija nesibaigė, gal nepradėkim blevizgoti ten Houston'as ar su kuo žais. Jo, tai Houston's Rockets. Pabaigė savo seriją su Utah Jazz, baigė ją rezultatu 4-1. Baigė irgi šiek tiek dviprasmiškai, gali sakyti, kad Jamesas Hardenas buvo pristabdytas, nebedarė stebuklų paskutinėse dviejose rungtynėse išskirtinai. Tiesa, ketvirtuose keliniuose vis tiek šiek tiek prabildavo, reikalus patvarkydavo. Įdomi gynybos taktika labai buvo Jutos ir jį šiek tiek veikė, bet iš kitos pusės galima išvelgti gerų ženklų. Jamesas Hardenas nežaidžia geriausių rungtynių, komanda vis tiek laimi. Tai, ar jis jau pavargo? Aš tik klausiu dėl to, kad praeitą sezoną pavargo ir pradėjo žaisti prastai ir prašiko čempionų žiedą. Aš tik tai dėl to klausiu. Ten trauma. Aš apie tai ir kalbu. Kojytės pavargo, nebedame tiekį lanko. Aš tiesiog klausiu, ar nebus čia tas momentas. Aš tik tai klausiu. Mėgstu uždaryti apie tas komandas, kurios iškrenta, ką apie jūsų jas turiu pasakyti, be to, kad Donovanui Mitchellui bus ką veikti vasarą tobulinant savo žaidimą. Jo, Rubio kontraktas baigėsi ir iš esmės visa sudėtis ir visi pinigai atrodo jau sudėlioti, nelabai yra ką pakeisti. Arba pratesti Rubio ir ten ir lieka gal 15 milijonų, arba nu, nesiūlyti Rubio ir kažką bandyti kažkokį tai juo kažką jau pakeisti. Bet aš kažkaip galvoju, kad jie, nu, ar jie rizikos su Rubio, nes Rubio... Už vidutiniškai gerą kainą... 10, pavyzdžiui, milijonų per sezoną, kad ir neblogai. Būtų 12 kokio būtų neblogai Rubio. Okay. Va, tada ir išleidė visus. Aišku, traumos, bet šiaip jau yra, na, patikimas žaidėjas, okay. Gerai pasikinantis žaidėjas. Jo, bet jeigu mes žiūrime, kad Utah Jazz dabar va pralaimi prieš kitus 4-1, nu, ir iš tikrųjų žiūrint tą seriją, nelabai matėsi, kad nu, džiazai kažkiek, nu, kažkaip pasisektų ir laimėtų, ar ne? Tad jeigu mes žiūrime tokią pačią komandą kitais metais... Sutinku, buvo paskutinės dvi rungtynės, ar verta tikėti, kad buvo. Nu, ta pati komanda, nu, ar verta tikėti tą pačią komandą, va, klausimas. Aš manau, kad taip, ir tiksliau aš dar galėčiau tada susiaurinti klausimą, ne ar tikėti tą pačią komandą, nes bendrai paėmus komandą gal tiki, tikėti man būtų lengviau. Nes jie kaip ir kontenderis turi būti. Ar tikėti tuo, kad Donovanas Mitchellas gali padaryti esminį šuolį savo žaidime. Tiksliau sugrįžti į naujoko sezoną. Ir patobulinti tai jo, nes šita serija jam buvo
absoliutiškai tragiška, buvo berods vienas prasčiausių pataikymų NBA lygos istorijoje. Jisai kalbėjo, kad pirmais metais niekas nesitikėjo iš jo, ir jam labai dabar gerai sekėsi, o dabar visi žino, kad tu esi numeris vienas ir jam yra labai sunku prie to prisiderinti. Tad va, yra tas va. Dėl to jis buvo numeris keturi, taip. Jo, tai visi žaidėjai pro tą praeina, visos superžvaigždės galbūt va, ir yra skirtumas, ar ne? Ar tampi superžvaigždė, ar tu išmoksti žaisti per šitą, kai tave na, double teamina visą laiką ir spaudžia. Okay. Taip pat pažiūrėsim. Ką aš noriu? Parodėme, kaip Damienas Lillardas. Apšnekėsim. Aš tik noriu vieną labai nepolitkorektišką tokį pastebėjimą padaryti. Mhm. Mes kalbam apie Utah. Mes kalbam apie Utah, apie Salt Lake City. Tai yra komanda, kur, nu, jeigu mes kalbame, ar jie čia kažką darys, ar jie čia... Nieks nenori žaisti Jutai. Tai yra mormonų šalis, kur visi tipo... Hi, how are you doing? Ne, tai aš ir sakau, kad esi niekas negera. Jokių vakarėlių visi... Hi, so nice to see you. Už tą 5 žmonas gali turėti? Tai kažkada galėjai, bet tada tipo nebegalėjai, nes nu, juodus prie... Nu, žodžiu, nes pas jos mormonai yra labai keista religija. Faktas yra tas, kad Salt Lake City yra ir kalbėjo netgi Jūta žaidėja apie tai, kad tipo, tai yra labai kitaip negu visoje likusioje Amerikoje, bet tu pripranti ir prisitaikai. Ne visi nori priprasti ir prisitaikyti. Kažkada tu nori išeiti ir pabalevoti. O Jutoje tu to padary, nu... Nu, tipo baro nėra vieno. Taip, va tame ir reikalas, kad yra. Tai namuose darai tu salius. Ne, aš manau, kad... Ne. Jutoje su kebra. Ne, tai bet lauk, nieks ir nemastogi apie jokius laisvųjų agentų prisimtojimus. Jo, mes tik tai galmai yra kažkokie nebent tada jau, nes, nu, nėra variantų. Tai yra aibė komandų, kurių tu negalvoji, kad čia... Jo, gali Favors'o Ingles'ą, pavyzdžiui, ten manyti kažkokį vieną. Aš pradu galvoti, kad Jutoje yra viena iš tų komandų. Būna tos komandos, kurios tiesiog, nu... Jos yra, jos visą laiką patenka, nu, jos patenka į atkrintamąsias, prieš jas sunku žaisti, jos niekada nelaimė čempionų žiedo. Juta yra viena iš tų. Nu, ką, nu kaip jis? Bet skauda, bet visiems skauda Jutos fanų, manau. Taip, nu, aš pats Stoktono ir Malonės esu didžiulis fanas, bet Juta niekada nelaimė čempionų žiedo. Nes net, nu, ne tas miestas. Hi, how are you doing? Okay. Here you go, here's your championship. Judama, ne? Taip, Portlandas, Oklahoma City Thunder, Damonas Lillardas. Korplendas Player Cleaners! Užliuliuotas! Game time, fantastiškas žaidimas. Kas kariuliavo ten? Aš negaliu, tos rungtynės, tas metimas tikriausiai visiems išnešė stogą. Nesveikas. Metų metimas, nesveikas. Damonas Lillardas ir visos tos diskusijos. That was a bad shot! Jo, Paulas Džordžas dar bando, kad, nu, aišku, jis atidavė tą pagarbą, kad viskas ok, bet sako, kad čia blogas metimas. Ai, blogas metimas. Žinai ką, aš tau mesiu ant galvos tos blogus metimus kiekvieną dieną. Ir jisai atsakė, sako, nu šiaip tai tada jau jeigu analizuojam, tai gal bloga gynyba, nu jisai maždaug. Taip. Čia tas... pastebėjo Damienas Lillardas, kad iš tokių atstumų serijoje pataikė berods 8 tritaškius iš 12, netoks akivaizdu, kad netoks jau ir blogas metimas. Kanteris kalbėjo apie tai, kad Lillardas tą būtent žaidimą jisai treniruoja. Tai nebuvo fuksas. Tai nebuvo tipo Jomantono lentos pataikymas. Šiaip, kai jau esi smetis per rutynės 47 taškus, tai bet kas, ką išmeti, nebebus fuksas, man atrodo, kai rankelį jauti. Yes. Žodžiu, trash talko buvo daug iš Russell Westbrook'o pusės. Jį beje sveikiname su dar vienu sezonu, kaip pasiekė, 3 dublio vidurkį. Daug reiškiantis dalykas. MVP, kažkaip, kodėl čia liga. Nenoriu daug heitinti, šiaip be abejo. Per daug heito. Be abejo, geras žaidėjas. Russell'as šaunuolis. Ne, maladės šiaip jisai. Šaunuolis. Tikrai pasistengė. Ne, nu, mes nematėme tikrai stipriausios, be abejo, Oklahomos. Daug yra galvojančių. Nematėme stipriausios Portlando. Jo, kad Paulas Džordžas turės operaciją tarp sezono su Stevenu Adamsu, gal ten irgi ne viskas tvarkoje. Bet jo, Portlandas grįžo su trinksmu po praėjusių metų serijos, kai ištaškytas ir išžagintas buvo Portlandas pelikanų tuo metiniu. Mm-hmm. Vedamų Anthony Daviso daug kas sakė, kad ta komanda gali psichologiškai net ir neatsigauti po tokių pralaimėjimų. Bet pasirodo yra kitaip, Damienas Lillardas ir čia mano nuomonė nereikia pamiršti ir CJ McCollum'o, kuris sugrįžęs po traumos žaidžia nesveiką tikrai seriją ir tose lemiamose rungtynėse buvo irgi vienas iš tų, aišku, esminiai du paskutiniai metimai Lillardo, bet spurto iniciatorius buvo CJ McCollum'as, kuris pataikė esminius metimus irgi ketvirtajame kėlinyje, tai abu jie žaidžia puikiai ir
toj pusėje esant, kur nėra nei Houstono, nei Golden State'o, Portlandas dabar net ir be Nurkičiaus, mes jį matome, vis tiek, ar ten ateitų dabar Denveris ar San Antonijus, Portlandas galėtų ir vienus ir kitus, ko gero, turėtų šansų nugalėti. Turėtų, bet ir labai yra kelias į vakarų konferenciją. Jo, čia bus labai įdomu. Jo, tai galbūt iš karto šokam į tą, kad tai užsiminėjai 3-3. Aš norėjau dar tik tai pasakyti. Tai apie Oklahomos ateitį, nėra kažkokia, ten yra tragedija. Oi, galiu labai vizualiai labai galiu suskaičiuoti. Jo. Galiu suskaičiuoti. Atsimina tą skaičių 109, ar ne, kad sudaro iš viso, ne? Tai vien brangiausia komanda lygio. Vien Westbrookas ir George'as suvalgo kitą sezoną 69 milijonus, tada pridedam Adamso 25, Schroederio 15 ir 4 žaidėjai 109 milijonai dolerių. 4 šitie žaidėjai suvalgo visą algų kepurę ir tada tau lieka mid-level exceptionas. Kiek žinau, gali pasirašyti kiekvieną sezoną, gauni apie 5-6 milijonus dolerių. Toksai gaunasi kaip na išlyga, kad tu gali kažką vieną žaidėją, kažkokį dažniausiai žmonės investuoja. Na, vat pasirašo 5,5, tam tarkim Monroe, man atrodo, vieną kartą pasirašė kažką. Na, egzistuoja. Idealus kelias Oklahoma, jeigu labai greitai, manau, būtų sveikas Paulo George'o sezonas. Russell'as, Westbrook'as pradeda geriau pataikyti iš tritaškio zonos ir bent metą lygis. O Reddite, mačiau šiandien labai įdomų šiaip ant pamąstymo Kevinas Love. Dabar Kevinas žinau, kaip jisai jaučiasi, žinai, nes niekad negali minties pabaigti kažką. Tai aš to manau biškino. Pavyzdžiui, Kevinas Love į Steven Adamsą ir kažką tai dar, tritaškis, nežinau, nu tokia įdomi mintis. Taigi, pabaigiant jo, Westbrookas truputį sutvarko metimą, George'as sveikas, Stevenas Adamsas irgi sveikas, susiranda kažkokį tritaškininką, kuris sugeba dar ir pasiginti. Ir Andrew Robertsonas irgi grįžta sveikas ir realiai, irgi pradeda įmetinėti. Tik tai kažkokių tai žaidėjų, kurie būtų pigus, kažką tai veiktų, tipo, kur netrukdytų ir tipo kažką tai. Taigi ponas Motejūnai, skanaus barbecue. Ir paskutinė serija, kurioje dar neaiškus nugalėtojas 3-3 tarp Denverio Nuggets ir San Antonijos Spurs. Jaunatvė prieš tą patirtį, kaip mes šiuo anonsuojame eilę kartų. Nežinau, ką jūs matote toje serijoje. Tau dar neaišku? Kas neaišku? Tau dar neaišku, kas laimės? Kas laimės? Ne, man, pavyzdžiui, visiškai neaišku. Jis laimės. Apšvieska, kas laimės. 100% Sparsai. Kodėl 100%? Kurioj vietoj? Pagrys. Kurioj vietoj? Tai palauk, prabada. Ir tu sakai 100%, tarsi būtų 3-0. Tai dabar, palauk, tai dabar iš esmės visi gali dabar olibete pasatyti pinigų. Ir jeigu pralaimi, siūskit man čekius. Tada viską jūs pinuitį pasusiūskit. 3-3 komandas, pirmyn atgal. Siūskit man čekius, 100%. Popas tokių rungtynių nepraloš prieš jaunuolius. Nu, prašyčiau. Aš tai pasakyčiau taip. Namuose žaidžia Denveris. Kaip minėjau. Nu gerai, Mile High, tipo, tai kad išretėjęs oras bus šiek tiek faktorius. Bet Popas moka. Popas padarys aš viską. Aš neneigiu, kad nebus tai, bet tiesiog man labai Denveris gera komanda. Denveris yra labai gera komanda. Džamalas Murėjus, Gary Harrisas yra žiauriai fainiai. Cool. Jokičius yra fantastiškas. Nu, pavardink dar pavardžių, mes žinom, kas tai žaidžia. 2-13, nu, žaidėjas. Ačiū, kad apšvietėjai sezoną visą kalbą. Sabas be atletiškumo. O Sabas su atletiškumu buvo? Jo, iki kažkada. Iki kažkurio dėžės šampano nešimo laikais. Achilo nusitraukė, jo. Šuolio iš balkono yra daug legendų. Žinom, kad ko gero, kai žiūrėsite šią transliaciją seriją, gal jau bus pasibaigus, o gal bus kaip tik išvakarės paskutinių rungtynių, septintųjų rungtynių, šeštosios baigėsi Spurs pergalė, baigėsi po nuostabaus Nikola Jokičiaus pasirodymo, 40 keli taškai, dvigubas dublis, taip pat netoli trigubo dublio, eilinį kartą Jokičius buvo, žaidė tikrai nuostabiai, bet Spursai sumetė viską, berods 50% tritaškių, ketvirtam kelinį pataikė irgi bet ką ir na, neužteko Nikola Jokičiaus indėlio, kuris buvo, šiaip aš atsimenu praeitą savaitę, aš kažko tokio norėjau ir sakiau, kad tai turėtų būti pergalės receptas Nuggetsam, nes na, Jokičiui reikia daugiau būti agresiam. Pasirodo, nusišnekėjau, nes to neužteko. Nebūtinai, bet gal, na, matai, bet galvoju, kad na, taip atakuoti, kaip Sparsai, pavyzdžiui, atakavo, irgi sunkiai tikėtina.
Jo, ir tie tolimi metimai bus labai didelis faktorius, nes Denveris yra labai stipriai priklausomas, man atrodo labai aiškiai tendencija, kai Jamalas Mirėjus ir Gary Harris susimeta savo trajakus, tai Denveris yra visai kita komanda. Dar žiūrėk, Malikas Beasley, jeigu pataiko vieną tritaškį ar du tritaškius, jeigu koksai Willas Bartonas dar į vieną pataiko, Denveris iš karto pirmauja. Denveris nusės. Nesvarbu. Jeigu. O sparsiai laimi vėlgi, jeigu turi labai gerą puolimą, jeigu sugeba kažkaip sustabdyti Denverį. Nu... Ir iš vienaip ar kitaip serija einant į priekį, šiek tiek, man atrodo, Denverio žaidimas stabilizuojasi. Ir Willas Bartonas grįžta, įeina į formą, ar ne, tai klumas gerėja, Jamalas Murray irgi atrodo šiek tiek stabilesnis, tai na... O apie San Antonijaus pliusus ir kodėl 100 procentų gal gerbamas Justinui kažkaip plačiau. Aš noriu vieną, nu tokį... Yra keletas punktų, kodėl San Antonijus 100 procentų laimės. Pirmas dalykas yra ponas Bobbleheadas. Su Motiejūnu niekas niekada nėra pralošęs, nesiruošiu sakyti, kad nors kas čia pagal išplėstinę statistiką. Ne, bet o jeigu rimtai, tai Popas moka žaisti 7 rungtynės. Popas žino, kaip jas žaisti. Popas Miami žino, Heat kaip... turėtų savų argumentų. savų argumentų, bet aš turiu vieną labai geležinį tokį argumentą, kuris kol kas pasitvirtino tai, kad Sparsai žaidžia geriausią krepšinį komandinį, kokį jie kad nors žaidė. Klaidos. Pasižiūrėjau Donato Motiejūno statistiką per 36 minutes. Įdomus dalykas yra, kad jis rinktų po 16,6 taško, bet po 16,6 asmeninių pražangų irgi per 36 minutes. Kas yra... Donatas atsakiau su rankom truputį. Aš ką noriu apie Sparsus pasakyti. Tai, kad Popas privertė juos žaisti tobulą krepšinį. Klaidos serijoje yra 11, 10, 6, 9, 8, 8. Kur gyvenime jūs esate matę komandą, kuri daro tiek klaidų? Vadinasi, ar Denveris gali laimėti, tai yra įmanoma. Teoriškai tai yra įmanoma. Bet kai Sparsai... Neįmanoma pagal tave, nes 100 procentų tikrai nėra. Nėra teorinių šansų. Ką tik sakai tai? Aš jums duočiau kvantinės fizikos pamoką, tačiau faktas yra tas, kad taip žaidžiantys Sparsai prieš jaunuolius iš Denverio, nu jie susitvarkys. Aš suprantu, kad jie žaidžia išvykoje. Denverio fanai yra šūdas. Aš suprantu, kad Denveris yra lietuviška komanda, tai yra mūsų Karnišovas, tai yra mūsų, all good. Bet jie turi krūvą jaunų žaidėjų su Jokičiumi, kuris, nu, tipo, kartais, tipo, įmeta 40, kartais nusprendžia tiesiog pasuoti. Aš sakau, kad Sparsai paims. Sparsai paims seriją. Which is fair. Mes esam neapsisprendę ne dėl to, kad netikėtume nekiek Sparsais, o dėl to, kad... 100 procentų. Norite lažintis? Jo, nes iš tikrųjų netgi... Gal tris laidas iš eilės tada dainys nuogas. 100 procentų. Sorry, Artūrai. Šiek tiek tą progą dabar atsiverčiau, labai tu apie Nikolą Jokičių kartais nori įmesti, na nežinau, statistika, nelabai mėgstame dažnai čia sakyti statistiką, bet na žiauriai yra įspūdinga, po 24 taškus, 12 atkovotų kamuolių, 9 rezultatyvus perdavimai, 3 taškai 39 procentų taiklumų, 2 taškai apskritai metimai virš 50, Monstras. Tai yra wow, čia nėra Monstras. Kartais iššauna, čia yra žmogus, kuris yra MVP kandidatas, kuris kažkada bus labai lyderis. Kuris kažkada bus labai labai geras žaidėjas, labai gerai komandai, kol kas nėra. Uf, aptarėm. Olibet, lažybos, lošimo automatai. Pasodinkime kažką ant suolo, kas per šią savaitę nusišnekėjo arba padarė kažką tai blogo. Aš pasodinsiu Russell Westbrooką ir Paulą George'ą, kurie Oklahomos ir Portlando serijos metu tiesiog atsisėdo ir į klausimus žurnalistams atsakė next question. Man atrodo, kad nu, netaip dirbama su žurnalistais. Steve'as Kerr'as antrino, kad nu, NBA lygai iš viso gali nu, kilti pavojus, jeigu krepšininkai staiga pradėtų na, nekomunikuoti. Tai bent jau tada keliais žodžiais kažką galima pasakyti nu, labai paprastai, o ne next du kartus
Lakers next question ir Paulas Džordžas vėl next question. Turbūt, kad tave papildysiu, Russell Westbrookas ten su specifiniu Oklahomos žurnalistu turi ginčelį jau kelis metus, kelis metus betrunkantį, bet be mums befilmuojant šią naktį, tai jis šiek tiek pasikeitė, pirmas iki per čia 3-4 metus Russell Westbrookas normaliai atsakė į to žurnalisto klausimą, o ne tiesiog tarė next question. Bet šiaip jau Russell Westbrooko elgesys medija... šią savaitę turėjome dar ir vieną moterį žurnalistą, kuri teigia, kad per vieną interviu jisai iš viso ją nežiūrėjo, ten kažką paišė telefone sėdėjo, tad ir už šitą galima pasodinti. Na, žodžiu, už tokį blogą elgesį su žurnalistu. Tiesių sodinimus ant suolo su Oklahoma City Thunder. Mes daug šnekėjome apie Damon Lillard'o Russell Westbrook'o kovą, bet toksai nutilėtas durnelis pilypas iš kanapių visose tuose pletkose yra Dennis'as Schroederis, kuris, būdamas niekiniu žaidėjų, apie nieką ir viską prasileisdamas, ką tik gali prasileisti ir nieko neįmesdamas, ką tik bando įmest, jisai dar rodinėjo tyčiaus iš Damon Lillard'o, ten šaipydamas iš Dame Time ir panašiai, ir buvo sukukintas. Tai Dennis'ai taip kaip Deiminas Lillardas tau pasakė, nu čia labiau Westbrookui gal, bet atsimojokim ir mes. Na, aš sugalvojau, kad aš dainu nuo šiol, jeigu man mat irgi kažkas at, pasiseks ir manim netikės, aš irgi va šitas jau mano firminis. Dar man patinka, kad jis gali būti ir dvigubas, žinai, ir atsimojuoji, ir... Jis gali būti ir malonus, ir nelabai, Žodžiu, Thunderams šlubo vokiečio nepakako. Pasodinkime vieną rinkčeiserį, kuris išaiškėjo... Dar vieną? Dar vieną rinkčeiserį. Nu, aš nežinau, ar galima sodinti, ar kaip tik mums reikia pagirti ir paploti šitam žaidėjui už meistriškumą. Gerai, kas man rodo, turi 37,5% tikimybę laimėti NBA žiedą, o spėkite kodėl. Nes žaidė šiais metais trijose NBA komandose, kurios yra pirmame ketvirtė, ir jeigu NBA komanda laimi žiedą, kas būna, tu irgi gauni žiedą. O jis žaidė ir Sixeriuose, ir Raptoriuose, ir Milwaukee Bucks. Tad jeigu bet kuri šitų komandų laimi, įsivaizduokit, jis to jis... Na, okay, okay, bala, bala, bala. Mes stumdo kaip stuburinę lėlę, tai nelabai jis gauna, aš norėjau pasadinti ant suolo visai ką kitą, bet aš norėčiau, jeigu jau mes čia taip rinkčeiserius sodinam ant suolo, o galima aš ant suolo, nu, tipo, pakelsiu nuo suolo vieną žmogų? Karmelą. Ponios ir ponai, jeigu ką, remiant, ar jūs kad nors pagalvojate apie vieną fantastišką dalyką? Jeigu Warriorsai nesužaidžia prieš Rocketsus, o Rocketsai laimi prieš Milwaukee finalę, spėkite, kas gauna čempionų žiedą. Ponios ir ponai, ponas Karmelo Antoni gauna čempionų žiedą vien tik tai dėl to, kad jisai kad sezono žiedas. Pradžioje dėvėjo Rocket. Tikrai, jai reikėtų padėkoti. Ir vertas. Ponas Karmelo, ponas Melo, aš žinau, kad jūs mus žiūrite. Jūs mus žiūrite kiekvieną kartą. Labai ačiū, kad žiūrite. Bet aš norėčiau atsiimti visus blogus žodžius, apie kuriuos aš apie jūs sakiau. Vien tik dėl to, kad Warriorsai yra pažeidžiami. Rocketsai yra ant pakilimo. Jūs buvote Rocketsų narys. Jūs galite laimėti žiedą. Aš jūs labai sveikinu. Ir mes irgi sveikinu ir džiaugiamės. Jums leidus, jūs galite pakilti. Pakilkite nuo suolo. Jūs to jau būsite čempionas. Zepiriukas. Su jumis buvo laida atsarginiai. Andrius Dainys, Jovaras Kanas, Justinas Jankevičius iš Olibet sporto baro. Perdarom. Gerai. Ne, tai tiesiog sukaitinsim. All good, all good. Peace.